Aš Evaldas Šaulys. Nepasisveikinu iš naujo. Sveiki, aš Evaldas Šaulys. Sveiki, esu Vitalijus Kazys ir čia yra futbolo viktorina. Dybala. Ne. Ne? Giorgio Chiellini. Super. Dybala. Nu, sakyk, sakyk. Hazardas? Edenas Hazardas. Labai gerai, tinka man. Man tinka. Oi, blemba, vokietis. Thomas Müller. Ok. Nežinojai? Aš pirmas pakeliu. Gerai, sakyk. Dybala dabar. Kros. Pasakyk, aš ne. Toni Kros, Krus, kaip ten yra. Kros, Kros. Oi, blemba, dabar tik pirmo. Opa. Sala. Mohamedas Sala. Jėzus, tai vardą reikia, nereikia vieną sykį. Kevin De Bruyne. What? Bro, what are you talking about, man? De Bruyne. De Bruyne. De Bruyne. Sergio Busquets. Jau matei, prieš tai jau buvai pasiruošęs jau. Aš buvau pasiruošęs.